Jau labai greitai mes sugrįšime į negailestingas gatves, kuriuose vyrauja visiška betvarkė ir žmonių amorališkumas. Rugsėjo 26 dieną pagaliau bus išleistas visų ilgai lauktas Cyberpunk 2077 papildymas pavadinimo Phantom Liberty. Kągi mes apie šį DLC žinome? Jame bus aktorius Idris Elba? Tikrai taip, tačiau tai toli gražu ne viskas. Šiame video siūlau išsiaiškinti, kogi mums laukti iš jo papildymo. Ponai ir ponios, pasiruoškite. Tai Cyberpunk 2077 Phantom Liberty Preview. Pirmu reikalu išsiaiškinkime, kokią istoriją mums papasakos šis DLC. Visas veiksmas vyks dar prieš pagrindinio žaidimo pabaigą. V įsivelė į Dogtowno konfliktą, kas jį prives prie bendradarbiavimo su naujom Jungtinės Amerikos valstijomis ir su FIA agentų vardu Solomon Reed. Beje, pastarojo veikėjo vaidmenį atliks kaip tik jau anksčiau minėtas Holivudo aktorius Idris Elba. Norint išlaikyti nuoseklumą, pasakysiu, kad Dogtownas yra miesto Night City rajono Pacifika teritorija, kuri pagrindinėme žaidime žaidėjui nebuvo prieinama. Šunų miestu šis rajonas buvo pavadintas ne šiaip sau. Jame renkasi įvairiausio masto niekšai ir nusikalteliai. Tad naujame papildyme tikrai verta laukti įspūdingų susirėmimų. Ten bus galima sutikti ne tik rimčiausius priešus, bet ir kiečiausius ginklus. Nes Dogtowne V galės apsilankyti juodajame turguje, į kurį suteka visi pavojingiausi daikčiukai, kurių nakties mieste nesutiksi niekur daugiau. Įdomu yra tai, kad kartu su išleistu DLC pasikeis ir pats pagrindinis žaidimas. Studijos kūrybinis direktorius Pavlo Sasko teigia, kad kartu su Phantom Liberty išleidimu neliks nei vienos mechanikos, kuri nesulauktų nors mažiausio pakitimo. Visų pirma bus pakeistas sugebėjimų medis ir ne šiaip sau. Ši mechanika bus perdirbta kardinaliai. Taip kad bildų mėgėjai vėl turės veiklos. Be to, atsiras ir nauja veikla žaidime. Pastarosios mums visiems labai trūko originaliame Cyberpunk'e. O tiksliau šaudimo galimybė važiuojant transportu. Galimai verta laukti daugiau ir pačių panašaus tipo susišaudimų. Pavlo Sasko taip pat atskleidė, kad bus patobulintas ir veikėjų dirbtinis intelektas, tarp kurių ir policijos pareigūnai. Labai tikimės, kad nors dabar jie atliks savo funkciją ir nesiteleportuos iš niekur nieko. Vargu ar verta minėti ir tai, kad kartu su nauju papildymu žaidime atsiras ir nauji ginklai, transporto priemonės, nauji implantai ir dar daug kitų malonių daikčiukų. Na ir žinoma, svarbu išsiaiškinti, ar jūsų kompiuteriai sugebės paleisti šį žaidimą. Minimalūs papildymo sisteminiai reikalavimai yra šie. Procesorius Core i7-6700 arba Ryzen 5-6600. Operatyviosios atminties prireiks nors 12 GB. Vaizdo korta GeForce GTX 1060 6 GB arba Radeon RX 588 GB. Tačiau tai yra tik minimalūs. Norint mėgauti žaismų, reikės kiek geresnių rodiklių. CD Projekt Red nurodo šiuos rekomenduojamus parametrus. Procesorius Core i7-12700 arba Ryzen 7-7800X. Operatyvios atminties prireiks jau daugiau – 16 GB. Vaizdo kortos taip pat rekomenduojamos galingesnės – GeForce RTX 2060 Super arba Radeon RX 5700XT. Jeigu jūsų bulvė atitinka šios reikalavimus, valio! Tačiau vis dar išlieka klausimas, ar verta pirkti Phantom Liberty. Mūsų nuomonė – taip. Žinoma, reikia būti atsargiems. Nes mes visi pamename skaudžią patirtį su originaliu Cyberpunk 2077. Tačiau yra vienas bet. Šis papildymas žada ne tik pridėti naujų vietovių, ekipuotės ir mechanikų, bet ir ištaisyti senas studijos klaidas. Jeigu CD Projekt Red pasimokė iš savo klaidų, viskas turi būti ne tik gerai, o puikiai. Todėl dabar kantriai laukiame rugsėjo 26 dienos, kad tuo galėtume įsitikinti patys.